Sveiki, mano vardas Kęstutis, dirbu Nacionalinio Kauno dramos teatre, esu dekoracijų išpildytas ir kviečiu pasižiūrėti, kaip vyksta šis darbo procesas. Tai eime. Pakilsime dabar į trečiąjį aukštą, kur randasi mūsų visas cechas darbo. Štai čia mūsų kolektyvas, kaip matote. Cechas mūsų yra tikrai didelis. Kaip matote, biškelį jau verda procesas darbo. Dirbame su jau atėjusiu scenografu, jis mums truputėlį papasakojo savo viziją. Čia dirbame tokius, gal tokius pagrindinius biškelių pasitaškymo tokius darbus. Jau einame prie užbaigimo. Aš dažniausiai štai šitoje vietoje būnu. Tai va, šiuo metu turime padaryti truputėlį gyvūnų. Imitacinių tokių dalykėlių, tai va čia yra šio tarpo, galbūt atversim iškelį, čia yra bus arklys. Jau faktiškai dengsime pepiemešį, kėtinsime, kad būtų stabilus. Štai iš šitos pusės gal matysim geriau, štai čia. Čia yra pradžia karvės. Taip pat jaunėlio, irgi jau į pabaigą. Bus 7 žąsys. Tokio pavidalo. Tai, o darbo procesas, kaip čia labiausiai vyksta, tai turbūt su pjūklais, su keis gamžimo įrankiais, dildinimo įrankiais. Tai tiesiog turime medžiagos, visokios fotografijos, žiūrime kaip atrodo ir tiesiog bandome pertikti ko arčiau dydės tos. Tai kaip pavyzdžiui šio atveju truputėlį reikės pailginti arkliuko kaklą. Tai ką, tiesiog mes paimame pjūklą truputėlį ir štai jauname pagal tą vietą, kur reikės, nuėmame, nuplėšame. Tai štai yra. Štai kartais darome iš vėlos, susilankstume įvairius, tarkim, kaip ir priežasties iš tikrųjų buvo irgi karkasus, tarkim, kažkiek tai galvos, kažkiek tai kūno, purškiame makroflekso, irgi drožiame ir taip išgauname visą formą, tūrį, kiek reikia, skutame, darome. Darbas turbūt prasideda kažkaip panašiai taip, yra paimami putoplasto blokai keli, taip pat suklijuojami, kad gautųsi daug maž reikiamas storis, kaip šiuo metu, kaip čia buvo karvės, tarkim. Apsibrėžiamas toks, panašus kontūras, kiek reikia. Ir to tiesiog jis yra išpjaunamas, toks grinai pagal formą, toks gaunasi kaip blokas ir yra toliau drožiamas ir skutinėjimas iki reikiamos formos jau tinkamos. Tarkim, jeigu yra naujas spektaklis, vat kaip šiuo metu, tai laiko užima, todėl kad viskas yra, niekas nėra pagaminta, viskas daroma nulio, nuo viso pagrindo, kaip yra pagal norus, pagal išpildymus, tai pavyzdžiui, šitas dvi galvos man užtruko panašiai gal taip nepilnai 2 savaites padaryti, kažkur tais abie dvi. Ir dabar eina žąsis ir tiesiog tokiu tempu ir visi veikiam, kai yra naujos. O šiaip, jeigu kažkas būna sulūžta, tarkim, iš senųjų, tai tokie pataisimo tiesiog yra darbai, bet tai vyksta per dieną ilgiausiai. Trumpai papasakosiu ilgą akmens atsiradimo istoriją. Tai pirmiausiai mes turim putos plokštės, kur ten yra. Galim išsipjauti kubus. Kubai atrodo maždaug taip. Čia vat yra pirminė mūsų medžiaga, su kuria pradedam dirbti. Ir tada su peiliu išsidrožiam akmens formą. Jau įvairiausiai yra šitam spektakliui. Mes turėjom išdrožti 30 akmenų. Maždaug tokio dydžio. Kiekvienas yra skirtingas, mes tiesiog tokio pat ir nepadarytume. Tai įsidrožiam tokį akmenį. Jis atrodo maždaug va taip. Taip, baltas. Tuomet paimame lipalą. Į lipalą dedam merlių. Ir visą akmenį padengiam merliumi ir gaunasi tokia kaip armatūra. Akmuo sutvirtėja sudžiuvus.
ir tampa kietas. Tai užtrunka maždaug dieną. Po šio proceso ruošiam papjė mašė techniką. Tai va šiuo metu kaip tik Joana daro. Į lipalą įdedam popierių ir klijuojam ant akmens. Dedam 2-3 sluoksnius, kad akmuo taptų tvirtas. Po šio proceso imam dažus, šiuo atveju pastelinės spalvos, nes tokio atspalio šviesos maždaug norėjo scenografas. Ir dažom pačius akmenis, aš bent jau naudoju techniką, tai tiesiog dažau rankomis. Tepu, kad akmuo atrodytų kuo įtikinamesnis. Jau praktiškai beveik viskas paruošta ir ant šio pagrindo. Tuomet dar truputėlį dėsim lipalo, dėsim žvyro, truputį gal samanų, tam, kad išgauti faktūrą. Čia va truputėlį scenografas irgi mums padėjo daryti, jis dar nori aukso truputį. Toks truputį pamurzintas akmuo. Šis procesas užtrunka apie savaitę laiko, todėl kad reikia laukti, kol išdžius lipalas, kol išdžius dažai ir bus galima daryti toliau. Čia va dabar kaip tik papjėma šią techniką yra stiprinamas akmuo, kad jisai ilgiau laikytų, būtų kietas, patvarus ir įgautų tam tikrą faktūrą, tokį susiraukšlėjimą. Tai čia yra mūsų dažykla, čia kaip sakant taško, nes galima taip sakyti. Žinoma, mūsų yra vietos, štai yra stalai, yra štai dažai įvairūs, purškiami, aerozoliniai, dažomieji, va metalo, nes dažnai dažome metalo struktūras, tai yra juodi metalui skirti dažai, tiesiog nes kadangi visas tas mūsų fonas juodas ir mes irgi darom juodai, tai štai čia irgi šitam spektakliui yra tokia arfa buvo atvežta, jinai turbūt buvo daryta kažkam kitam, nes jinai yra irgi butaforinė. Ir tiesiog dabar yra toks užmanimas ją padaryti, kad jinai lyg iš griuvėsių tokia visai yra. Tokia, tai tarkim kažkiek yra to palūžimo, nulupimo ir tas visas pagrindas bus irgi lyg iš akmenų jinai yra padaryta. Taip, tai va čia irgi esmė ta pati, putoplastas tas mūsų turbūt viena iš pagrindinių medžiagų, nes na, jos turi būti čia, žinoma, toks jau sunkesnis objektas, bet vis tiek turi būti kiek galima lengviau, kad viskas būtų nesunku, laviruojama ir va tai irgi darbelis štai tiesiog taip auga į viršų, tai galima pasakyti. Tai esmė ta pati, viršui dar liko truputėlį va pabaigti, uždėti. Ir visas procesas bus, kaip ir buvo akmenis, kaip ir karvės vyko, irgi dengimas merliumi, kaip jie mešė. Ir štai taip išformuosime tokią, na, kaip čia, griuvėsinę arfą. Taip, tai galime dar užeiti tokį vieną kabinetuką. Čia yra mūsų tokie gal, tokiem truputėlį smulkmesniem dalykam kažkokiem padaryti, kažką truputėlį pašlifuoti. Padrošti, pavyzdžiui, va čia turim įvairių kraštų rinkinuką, suktuvų, niedžių klijų, galučių truputį mažesnių, tokiem įvairiem dalykam. Štai spektakliui, pavyzdžiui, buvo neseniai panikai, reikėjo tokius žmogeliukus padaryti, išpjauti, tai štai toks mažas aparačiukas, čia dabar pjukliuko nėra, bet čia šiaip įsistato, vibruoja ir tiesiog taip. Eini, pjauni pagal jį ir išgauni tą formą. Čia bus žasim skirti karkasai, tiesiog yra padarimi taip gan, sakykime, greitai, nes yra apipurškiama makrofleksu, pridedama putoplasto, tiesiog gumulais, taip grubiai, kai viskas sukietėja ir tiesiog po to drožiama forma, panašiai vat, kaip ir karvės, arkliai, visas principas tas pats, apipurškiant. Tarkim, šiuo atveju dalį karkaso, tai padarant galvą, o kita kūno dalis tiesiog bus eis biški vėliau ir dėsim storesnės medžiagas, kad to būtų galima tiesiog viską išdrožti. Ir
taip pat auginame po truputį. Kaip eina, kaip užsideda. Toliau sustingus, kai jau viskas būna jau reikiama, jau gerai, tai tiesiog drožima taip pat. Nes čia tiesiog gaunasi taip pat, kaip tarkim su putplasčiu, tai dabar tiesiog mes daroma dėl to, kad viduj karkasas turi būti pastiprinamas. Čia taip ir žinai auginama. Po kažkiek kartų sustengsta, po to būna kitesnė. Jeigu matome, tarkim, kad kažkur kažkas neužsidės, tai sustingus čia dar, tarkim, vieną vėlytę ir antrą uždedam ir einam toliau. O šitas makrofleksas gan greit stingsta, tai va, po poros valandų galima ir vėl pratesti darbą. Tai va, čia jau galima truputėlį proceso va, pamatyti, kiek jau šiek tiek drožiasi, formuojasi kažkiek tais. Eina na ir gale turbūt bus kažkas taip panašaus į tai. Čia, pavyzdžiui, šį kartą žinom, kad jos dažniausiai šitie gyvūnėlių visi tai išeis iš maišų galvos, pavyzdžiui, bus padarytos su aktoriais, kai kurie bus kažkas tokio. Tai žasų irgi ten bus pridėtos, irgi tik tai dėl ko mes darom ne pilnas, o tiesiog tokias, kaip pasakyti, forminės, tai nes nereikės kojinius jos nesimatys, paprasčiausiai bus tiesiog į kažkur tais iki čia. Iš tos taip ir išeina. O toliau procesas bus galima ateiti truputėlį čia, šiaip kaip yra šiaip su arkliuku, tai kai jisai pradžiui irgi buvo toks putoplastas visai taip pat kaip ir žasys. Pačiasis procesas yra toks, vat, kai matot kolegę, va čia apdeda merliumi pirmą, su klyjais, lipalu, labai taip daug jo gan reikia. Ir po to kitą dieną, kai uždžiuvo viskas, plėšomės gabalus, tokiu pat principu štai dedame popierių. Ir jis toks, matot, jau gaunasi truputėlį kietokas, tvirtas. Ir po to liks dažymo procesas su juo. Štai tokiu būdu šiame ceche gimsta dekoracijos, įvairūs muliažai, skulptūros, kurių reikia. Ir viskas bus pabaigta ir turbūt kviečiu pasižiūrėti premjerą, nežinom šiuo metu ar gyvai transliuosime, arba kaip situacija leis, tai ačiū labai ir laukime teatre.